Jau žaisliukai pakabinti, jau žalia eglutė spindi ir matyti iš toli. Ir maži, ir dideli. Eikite vidun visi. Žinau, jūs atėjote labai pasiilgę pasakos. Juk laukėte pasakos. Bet kokia pasaka čia šiandien jums pasekti? Sniegą tyliai berdama seka pasaka žiema. Mišku bėga rėkdamas katinas. Slėpkitės greičiau, dangus griūva, tikrai, dangus griūva. Nuo triukšmo pabunda po egle miegojęs kiškis. Kas griūna? Kur griūna? Kur? Kada? Dangus, taigi dangus griūna. Kas tau sakė? Man ant uodegytės buvo nukritęs ir ant ausytės, ir ant nosytės, ir ant letenėlių. Oi, tai aš nenoriu, kad ir man užgriūtų. Bėkime tada. Bėga abu ir sutinka mešką. Slėpkitės greičiau, dangus griūva, tikrai dangus griūva. Kas griūna? Kur griūva? Kur? Taigi dangus griūna. Kas tau sakė? Mano letenėlis buvo nukritęs ir ant ausytės, ir ant nosytės, ir ant letenėlių. Oi, tai aš nenoriu, kad ir man užgriūtų. Tai bėkim tada. Bebėgant sutinka lapė, kuri ruošiasi pietauti. Pirkau silkių su grybais, tai skaniai papietausiu. Ir staiga pamato kiškį su meška. Kur skuodžia taip, kaip akis išdegė? Slėpkitės greičiau, dangus griūna, tikrai dangus griūva. Bėkit, lėkit, o man serialas per televizorių rodo ir silkių turiu laiko. Tai nelaimė, laidas dangus griūva. Žvėris ir nubėga. Tai kvaišeliai, nei tai griūva, nei čia ką. Prisėda, kuo ramiausiai ir ruošiasi savo valgyti. O pro šalį sliūgina vilkas. Labas, Kamute. Kas čia, Kamute, taip skaniai kvepia? Lapė staiga slepia maišą už nugaros. Nežinau,
Kubai, pagalvokime kartu, kas čia taip kvepia. Turbūt ananasai su šokoladu, o gal pasmirdęs ežys? O gal tavo senos kojinės? Laputė, man atrodo, kad tavo krepšelėje kažkas kvepia. Gal šviežia vištytė, kurią pasivogei? O gal jauna avytė? Visai ne vištytė, ne avytė, tai šviežia rūkyta Atlanto žuvytė. Aš toks alkanas. Duok Laputė kelias žuveles. Ką tu neduosiu? Aš 3 dienas ant ledo tupėjau, 1 diena nėra, 2 nėra, o 3 dieną tik uodega pasunkėjo ir tai tik kelias žuveles ištraukiau. Reikia ir man pamėginti. Bėgu ir aš gaudyti. O kur ežeras? Kur eketė? Varyk į Ontarijo ežerą, tai pamatysi. Murzinas gulbės plaukiojančias, tai ir merkuodega į vandenį. Gal kokias susmirtusi žuvelė ir užkips. Lapė parodo, į kurią pusę vilkui bėgti. Ir vilkas nubėga prie eketės. O dabar atsisėsiu, įmerksiu uodegą į vandenį ir lauksiu. Reikia dar poteris sukalbėti. Kepkit žuvelės, didelės ir mažos, amen. Kepkit žuvelės, didelės ir mažos, amen, amen, amen. Pro šalį sliūgina senas šuo. Vilkas paklausė. Ko čia vaikščias, ramybė drumsti? Išvarė mane ūkininkas iš namų. Kol jaunas buvau, visi mylėjo, glostė, lakino. Kai pasenau, nei ėsti, nei lakti nedavė, lauk išvarė. Sakė, nieko nebesivertas, eik savo į girią, tegul vilkai tave papjauna. Negaliu aš tavęs pjauti. Tavo vieni kaulai ir nušiuręs kailis. Ką pelnysi suėdęs, dar dantis išsilauši. Ant šakos sėdi pelėda. Pamačiusi vilką, ima jį erzinti. Tai ką, vilke, lapės pasakomis patikėjai, uodegą į eketę įmerkei? Na ir kvailas gi tu. Žuvis matysi kaip savo ausis be veidrodžio. Tupėsi čia iki pavasario, kol ledas ištirps ir tuomet uodegą galėsi ištraukti. O vilkas iš pykčio bando ištraukti prišalusią uodegą iš eketės. Traukia, uodega nutrūksta. Au! Ir dėdės, ir be uodegos likau. Na dabar laikykis lapę. Už viską teks tau atsakyti, kur mano silkės. Ha, ha, ha.
silkių užsimanė. Gal dar ir pyragėlių užsimanysi, gal dar ir raudonkepuraitės reikia. Jeigu graži, taip. Bet aš norėčiau pamatyti jos senelę ir aš ją suėsiu. O kam tau senelė? Ji irgi bandelių kepti nemoka. Kiti laikai. Visko galima metro parduotuvėje nusipirkti. Klausyk, o kokia šiandieną diena? Ar ilgai dar reiks laukti iki pavasario, kol žmonės aveles į laukus išgins? Apie kokį pavasarį tu paistai? Dar tik kalėdos. Kas? Kalėdos? Kokias kalėdos? Dabar tai tikrai dangus griūna. Tlėktų! Koks dangus? Juk šiandieną kalėdos. Tikriausiai tai kalėdų senelis beldžiasi. Oi. Kiek čia jūsų susirinko? Matau, kad kalėdų senelio tikrai laukiate. Ir pyragais kvepia. Laukiam kalėdų senelių, labai laukiam. Ir dovanėlių laukiam. Kalėdų senelis neateis, jei jam nepadainuosime dainelis. Na, kokią čia dainelę galime greitai išmokti? Na, žinau, labai gerą ir trumpą. Išmoksime, padainuosime ir tada ateis kalėdų senelis, tikrai ateis. Ar gerai, vaikai? Triuška, kas ten miške triuška, ar ne voveraitė, ruda kepuraitė, ar ne voveraitė, ruda kepuraitė. Labai gerai, padainuojam antrą dabar stulkelį. Vilkas šieną jauna, meška riešutauna, o kiškelis nabagėlis be kepurės šoka. O kiškelis nabagėlis be kepurės šoka. Oi, gerai buvo.